Pamokos tema – tremtinių literatūra. Antrasis pasaulinis karas prasidėjęs 1939 metais, amžinai liks istorijoje. Turbūt mažai buvo valstybių, kuriuom šis karas nepaliko jokio pėdsako. Paliko įspaudą ir Lietuvai. Galbūt mūsų krašte ir nevyko karinių puolimų, atakų, čia nebuvo fronto, bet mes buvome kaip pereinamasis koridorius, kurio naudojosi kitos valstybės. O galiausiai mes buvome